Šitas togas iš visas yra toksai, kur nebijo jokių vėjų, jokių audrų, kadangi plokščias nėra ką nupūst, saugus. Tai čia probleminė vieta yra tik tai viena, yra parapetų kraštai. Tai jeigu jie yra surišami su fasadu, tai iš vis nėra jokios problemos. Tai aplamai tą plokščią stogą, tas stiprus vėjas, jisai labai mažai veikia. Kad jį nuplėštų, čia yra labai mažai šansų, plus visi tie tvirtinimai, ne, kur mes montuojam, tai jie yra apskaičiuojami pagal vėjo apkrovas, kiek jų turi būti kvadratą. Parapetus nuplėšia arba kažką padaro, kada būna skardinasi visas parapetas. Dedasi paklodės skardos tenas ir tada užkabina, plėšia jos. Pas mumis nieko panašaus nebūna ir negali būti, kadangi ant viso parapeto dedasi PVC danga ir tik tai kraštelis užsiskardina su nedidelė skarda. Čia, kad paprašiau, įsivaizduokit, kad ten yra metro ilgio skardos gabalas, kuris tvirtinasi dviem varžtais gale. Pas mus yra mažas krašiukas metalo, kuris kas ten 15 cm tvirtinasi. Ir klijuojasi. Ir klijuojasi dar. Tai tvirtumo atžvilgiu čia visiškai skirtingi dalykai.